Tai visą laiką prieš kiekvieną treniruotę padarom sąnarių mobilizaciją, kad jisai galėtų pakankamai komfortabiliai jaustis, nejaus skausmą, atlikti visus judesius pilną amplitudę, pilnų galingumų, pilną jėgą. Šiandien darėm ištvermės treniruotę tam, kad paruošt kūną ir jo energinės sistemas tam tikriems specifiniam krūviam. Ir stengiamės tą pasirengimą, kuo arčiau kovos, to labiau prives prie tokių sąlygų, kuriuose kovotojas kovo. Tai va, kaip ir sakė treneris Paulius, šiandien atlikom ištvermės treniruotę. Tai tie, kas stebi ją, tai tiem būna dažniausiai linksma. O tie, kas ją atlikinė, tai vent nors. Bet šiaip man iš esmės visada labai patinka ištvermės treniruotės. Nes tada žinai, kad iš tikrųjų yra šias kovai, o ne kažkokiem šokiam. Ir jas visada stengiamės atlikti labai nuoširdžiai, nes kuo nuoširdžiau jas atliksi, tuo geriau jausis kovoje. Truputį yra problemų su pečiu. Truputėlį varžo judesius, varžo smūgiavime, imtiniauti truputį. Net imtiniauti yra sunkiau negu smūgio dar galiu, o imtiniauti darosi sunkiau, bet nenoriu apie tai galvoti, manau, susitvarkysiu. Esu kovosiu su rimtesniem traumom, tai manau, viskas bus gerai, jau čia man nėra kažkokie labai dideli stebuklai. Manau, kiekvienas sportininkas su traumom kovoja, tai yra sunkus pasiruošimas, tai traumos kovo, nieko nepadarysi. Kai žmogus su lūžusia ranka pirmam raunde užbaigia kovą ir laimi, tai tas petys, tai čia vanduo. Kadangi mums čia su Herku jau kartu ne pirmas pasirašymas kovai, tai jis pakankamai neblogai žino mūsų treniravimas į specifiką. Tai manau, aš irgi pasiem prideda pasitikėjimo tiek pačiom treniruočių metodikom, tiek jau žinodamas procesais ir žino savo kūną, žino, kaip jis atsistatys po tam tikrų treniruočių. Tai man atrodo irgi tas sportininko supratimas ir pasitikėjimas tom metodikom labai svarbu užtikrinti gerus rezultatus.